Kas šešta gimdžiusi 30 metai susiduria su šlapimo nelaikymo problema. Kas antra dėl šios priežasties sutrinka lytiniai santykiai. Jei prieš išeidama iš namų jūs dėl viso pikto užsukate į tualetą, reiškia jūsų šlapimo pūslė silpna. Ir jei netreniruosite dubens dugno raumenų, gali iškilti tikrai rimtų problemų. Todėl dabar jūs išvysite specialius pratimus, kurie stiprina šios raumenis. Jūs galėsite padaryti tiesiog žiūrėdamos televizorių. Joana Bartaškienė pirmoji supažindino lietuvės su aerobika. Moteris neslėpė savo amžiaus, jai 60. Sunku to patikėti, stebint ją vedančią užsiėmimus. Joana mėgsta gyventi aktyviai. Ji turi savo sporto klubą, dalyvauja įvairiuose renginiuose, yra sportinės gimnastikos meistrė. Joana daugelis prisimena kaip TV šou Lietuvos šokių dešimtukas nugalėtoja. Šiemet trenerė tapo unikalios programos Core Wellness ambasadorė Lietuvoje. Ji jau kuris laikas atlieka dubens dugno stiprinimo mankštą kartu su savo klubo klientėmis. Kaip domėtis pradėjau, kad žiūriu, kad ne vyresnių, tik moterų problema, bet yra ir daug jaunimo. Ir kaip man teko pasikalbėti, kad ir po pirmo gimdymo atsiranda, kur nelaiko šlapimo pūslė, arba net paskui pasitaiso po antro, arba kitom po antro gimdymo. Ir aš tikrai tikiu, kad jeigu sistemingai atlikus šitus pratimus, juos žinoma reikia išmokti, nes iš pirmo karto labai yra sudėtinga pajusti juos, įtempti. Ir čia yra sistemingas, ne taip, kaip parodžiau, kad po keletą kartų. Čia yra sistema ir ilgesnio kartojimo pratimus reikia daryti. Ir tikrai nauda duos. Ir man atrodo, kad dauguma moterų patiks tas pratimų kompleksas, jis ne tik ir vidiniams raumenims stiprinti, jisai kartu ir atsikeli iš ryto ar vakare, yra tempimo pratimai, yra tokia pramankšta ir kartu su vidaus dubenims. Žinoma, labai gerai, kad ir kalbama, kad pagerina ir seksualinį gyvenimą. Anksčiau būdavo kažkaip gėda, nepatogu kalbėti apie raumenis tarpvietė, žodžio tokio nebuvo, kažkaip, o paskui sukeldavo tokias šypsenas. O dabar jau kažkaip tai visai, man atrodo, natūralu, kad reikia. Aš girdėjau prieš 10 metų, kad tokius pratimus Azijos šalyse nuo mažens mergaitėms buvo duodama ir visokius moliukus keramikinius panaudodavo tam, kad merginos, paskui ir moteris, būtų geresnis tas seksualinis gyvenimas. Tuo pačiu ne tik dėl seksualinio gyvenimo, tie vidaus raumenys ir tarpvietės ir vidaus dubens, jie, kaip sako, yra pagrindas mūsų moteriškų organų dugnas ir jį reikia stiprinti. Kari Bo, kūno lavinimo ir fizioterapijos mokslų profesorė, 20 metų praleido tirdama ir gydydama moteris, kurios turi tarpvietės raumenų sutrikimų. Per šį laiką jį apibendrino savo patirtį ir pateikė pratimo kompleksą, kuris skirtas vidaus raumenų jėgai didinti. Reguliariai atliekami šie pratimai gali apsaugoti nuo šlapimo nelaikymo. Juos rekomenduojama atlikti ir mažoms mergaitėms, ir vyresnio amžiaus moterims. Dirbu visą gyvenimą ir šiuo metu irgi su studentėm. Ir taip, kaip pasakiau, jos taip kažkaip nuščiuvo ir sako, žinokite, ir mes tokių problemų turim. Reiškia tiesa, kad reikalingi tie pratimai ir jaunesnio amžiaus merginų ir moterių. O kokia tų pratimų esmė, kaip jūs pakomentuotumėt kaip specialistė, kas ten vyksta? Stiprinami raumenys. Stiprinami raumenys, o tuo pačiu ir tvirtėja pilvas. Geresnė judesių koordinacija, aišku, moteriai atsiranda užsiminėjant šitais visais pratimais. Nugaros ir sanarių skausmų sumažėjimas ir, žinoma, prevencija. Kalbėjom anksčiau apie lytinio akto komfortą. Tai vat didesnis malonumas atliekant šitos pratimus, nes visi mūsų šitie raumenys pradeda dirbti ir juos mes galime po to panaudoti atitinkamose situacijose. Ir, aišku, šlapimo nelaikymo prevencija. Tai šitų raumenų darbas visą tą dalyką pagerina. O kaip dažnai reikėtų tos pratimus daryti, kad tikrai būtų juntamas efektas? Jeigu norite gero efekto, reikėtų tuo užsiminėti kasdien, kas vakarą arba tada, kai turite laiko. Jeigu problema buvo įsisenėjusi, savaime suprantama, 2 savaičių tokių pratimų tikrai nepakaks. Reikėtų ir mėnesio, ir ilgiau. Ir
Šiaip jau, kaip ir minėjau, apie 60-70% moterų susitvarkiusios su šitą problemą, tai galėjo pasakyti tada, kai tuos pratimus darė 3 metus, bent jau 5-6 kartus per mėnesį. Moters centrinės kūno dalies raumenys labai svarbus laikysenai ir judėjimui. Jie prilaiko vidaus organus ir tvirtai laiko stuburą. Tarpvietės raumenys turi atlaikyti ir pasipriešinti padidėjus vidinių pilvo raumenų spaudimui, pavyzdžiui, čiaudint ar kosint, ir intensyvesnės fizinės veiklos metu, pavyzdžiui, šokinėjant ar bėgant. Svarbiausia dubens dugno raumenų funkcija – uždaryti dubens angas nuo šlapimo ištekėjimo ir prilaikyti vidaus organus reikiamoje vietoje. Jei šie raumenys nedirba ar yra silpnesni, tai gali sukelti šlapimo nelaikymą, skausmą ir lytinius sutrikimus. Visi kūno raumenys yra įdarbinti, atliekant ir tos, nors prakaitas nebėga, o mūsų moterys pripratė, kad reiškia, jeigu sportuoja, tai turi būtinai prakaitas bėgti, tada jos jaučiasi ir galvoja, kad nuo to prakaito ir tas svoris krenta. Ir tik dabar mes pradedam, reiškia, analizuoti tos visus, įvedant mokslinius tyrimus, kad tik vidutinis krūvis, reiškia, tirpdo riebaliukus, o tas intensyvus krūvis, jis neduoda naudos svorio numetimui. Ir iš visą skaitau, kad viskas lėtesnių tempų yra naudingiau. Beje, šiuos pratimus galima išbandyti ne tik Joanos užsiemimuose. Core Wellness pratimų DVD kompaktinį diską galima nemokamai užsisakyti internete. Kas turi problemų? Ir kurios neturi, jos turi būtinai bandyti daryti, kad neturėtų tų problemų.